Labas vakaras. Kviečiame žiūrėti pirmadienio žinias, kurias jums paruošė Init naujienų tarnyba. Karbausis nebepasitikė savo jėgomis, partijos vairą Kaunę tyliai perleido niekam nežinomos vieningo Kauno atstovės rankas. Mūšis Delvyčio Lūkiškio aikštėje pralaimėtas, vietojo čia atsiranda žole paaugusi partizanų žemynė. Lietuva tapo ketvirtąją valstybę pasaulyje taikysiančią Magnitskio įstatymą, kitaip tariant, sudariusią nepageidautinu asmenų sąrašą. Prezidentė paskyrė valstiečių atstovą Sinkievičių ūkio ministru. Rubrikoje 112. Tris automobilius sudaužiusi BMW, policija sustabdė tik jį užblokavus. Pasukrainėti nežinia, iš kur atsirado milijonas eurų. Sukčiavimas atliekų tvarkime. Ir vietoj kramtomosios gumos kontrabandinės cigaretės. Panašu, kad vis valdomą Kijošaičiai politiką atvestas vieningas Kaunas jau tampa vieningų frontų. Ypač glaudžiai keliai persipina su valstiečių žaliųjų sąjunga. Vieningas Kaunas neseniai rėmė kai kurių žaliųjų skrydį į Seimą. Užtat dabar Ramūnas Karbauskis šio visuomeninio judėjimo atstovams perleido viso savo biuro vaira Kaune. Prieš gerą pusmetį Lietuvos valstiečių ir žalių sąjungoje Kauno skiriuja tyliai pasikeitė vadovas, iki šiol šias pareigas ėjusys Seimo nariai Mindugapuidoka pakeitė Vaida Pranarauskaitė iš Vieningo Kauno. Tačiau po rinkimų partijos nariai ėmė šnapždėtis, jog labai keistai atrodo, kad šios atsakingos ir vadovaujančios pareigos patikimos ne žinomam partijos atstovui, o visuomeninio judėjimo nariai. Pas mus nenumatyta kažkokio pribojimo žmonėms, kurie priklauso kažkokiam kitom organizacijoms, ne politinėms, ne partijoms. Dėl to jokio prieštaravimo, kad priklauso e, vieningam Kaunui, šiuo atveju nėra. Naujoji vadovė tikina, kad priklausimas abiems dirbti netrukdo. Bet mūsų skiria, esu ne tik aš tokia viena, yra ir daugiau tokių žmonių ir manom, kad vieningam... Kaip vieningam kūne mes teikiam konkrečiai idėjas Kaunui, kaip Kaunas, Kyriaus pirmininkė, Lvažas partijos, aš tikiu šiek tiek platesnės idėjas. Pasak politologų, tokie žingsniai primena bandymą telkti politinės jėgas ir užsitikrinti tam tikras pozicijas, kuriuose akivaizdžiai dominuoja vieningas Kaunas, o ne Karbausko vadovaujami valstiečiai žalieji. Ponas Matėšaitis į politiką žiūri kaip į tokį verslo projektą. O verslo projekte, kaip žinia, labai svarbus partneriai. O šiuo atveju žalyje yra valdžioje, kaip ten bežiūrėsi, jie turi stabilę, bent kol kas, tokią poziciją. Todėl natūralu, jog norisi užsitikrinti savo užnugarį ir tokiu būdu, na, turbūt ir sėkmingiau savo darbus dirbti. Aš manau, kaune netiduos, turbūt vieningas kaunas niekam vadžiu. Žiūrint bendrai į žalių potencialą, būtent kandidatų prasme, ten ne kažinkas. Visvaldoma, Jošaičiai, politinė arena atvestas vieningas Kaunas yra visuomeninis judėjimas, tačiau jo veikla nesiskiria nuo politinio darinio. O šių dviejų jėgų - vieningo Kauno ir Lietuvos valstietių ir žalių sąjungos bendrystė - buvo akivaizdėjaus įmo rinkimuose. Visuomeniniam judėjimui priklausantys nariai į rinkimus žengė ir po valstietių žalių vėliavą. Jie sako: esatai suderinama. Tikrai šios dvi. Dž... Visuomeninė organizacija ir Valstis, Lietuvos valstyžalių sąjunga tikrai galėtų įtikinti sąrašą. Čia mano asmeninė nuomonė. Apie bendrus susitarimus būsimuose prezidento ar savivaldybos rinkimuose kol kas garsiai nekalba ne viena pusė. Tai dar nieko nereiškia, apie tai mes nekalbame. Iki rinkimų beliko pusantrų metų - 2019 vasarį yra numatyti rinkimai į savivaldybių tarybas, o tų pačių metų gegužė - Lietuvos Respublikos prezidento rinkimai. Turime naują ūkio ministrą. Juo šiandien paskirtas Seimo ekonomikos komiteto pirmininkas valstietis Virginijus Sinkievičius. Tai jauniausias ministras per visą atkurtos nepriklausomybės laiką. Šį rytą susitikusi su pretendentu, prezidentė pasirašė dekretą, kurio paskyrė Virginijus Sinkievičių ūkio ministru. Šalies vadovė su Sinkievičiumi aptarė, kad Lietuvai svarbu išsigryninti prioritetinius ekonomikos sektorius, kuriems turėtų būti skirta daugiau finansų ir resursų. Todėl labai svarbu nesivlaškyti ir skirti didžiausią dėmesį ten, kur Lietuva jau turi didžiausią potencialą. Tai galėtų būti gyvybės mokslai, lazeriai, finansinės technologijos. Paskirtojo ministro teigimus siekia realaus proveržio sumaniųjų technologijų srityje valstybės finansuojamų prioritetinių krypčių skaičių. Teks mažinti net keturis kartus. Šiuo metu valstybė skiria resursus net 20 prioritetinių krypčių. Manau, kad valstybės resursai nėra beribiai, yra labai limituoti, todėl šios sumanios specializacijos peržiūra būtina, kuo greičiau, siaurinant sritis ir manau, prioritetų turėtų likti nedaugiau penkių. Prezidentė naująjį ministra taip pat paragino skirti daugiau dėmesio smulkiajam verslui, ypač regionuose, mažinti biurokratijos pančius verslui ir gerinti turizmo departamento darbą. Aš manau, kad turizmo departamentas turėtų persitvarkyti į viešąją įstaigą. Tai leis pritraukti turbūt kompetitingesnį vadovą ir skirti finansavimą atsižvelgianti rezultatus. 27 metų politiko kandidatūrą praėjusią savaitę pateikė premjeras Aulius Kvernelis. Sinkievičius tampa jauniausiu ministru po nepriklausomybės atkūrimo. Ūkio ministro postas tapo laisvas, kai iš koalicijos pasitraukė gintauto poluco vadovaujami socialdemokratai. Buvęs ūkio ministras socialdemokratas Mindaugas Sinkievičius nepritarė tokiai pozicijai, tačiau pakluso partijos tarybos valiai ir atsistatydino iš vyriausybės. Naujasis ministras pareigas pradės eiti po priesaikos eime. Rekonstruotoje Vilniaus Lūkišio aikštėje bus statomas nevytis, o mišką ir partizanų bunkerius priminantis memorialas laisvės kovotojams. Šis projektas surinko daugiausiai gyventojų ir komisijos balsų ir tapo sostinės savivaldybės kelbto konkurso nugalėtojų. Konkursą laimėjo skulptoriaus Andriaus Labashausko projektas, pagal kurį aikštėje bus įrengta įgedemino prospektą orientuota kalva. Konkursui buvo pateiktos penkios idėjos. Už šį projektą balsavo septyni iš devinių komisijos narių. O visuomenės balsai tiek už šį bunkerius priminantį memorialą, tiek už antroje vietoje likusia vyčio idėja pasiskirsti beveik polygiai. Situacija labai na, įdomi ir įtemta buvo todėl, kad vos 47 balsais surinko daugiau vienas projektas. Ir gavę komisijos balsus mes galiausiai susumavome, ekspertai susumavo rezultatus. Ir rezultatas yra toks, kad sudėjus visuomenės ir komisijos balsus per pusę, į memorialas yra išrinkamas Andriaus Labashausko projekto memorialas, surinkęs 10 balsų iš 16. Autorius sako, norėjęs pateikti modernesnį alternatyvą skulptoriaus Arūnos Okalauzko siūlomą į didelį politinį palaikymą turėjusi įvyčio skulptui. Savo projektu menininkas į Lūkiškių aikštę kviečia pažvelgti pirmiausia kaip į laisvą atvirą miesto erdvę. Ir pasiūlė suformuoti kalbą, kuri susilietų su aikšte ir protestų jos pievas bei takus. Žmonės galės čia renkti piknikus, vedžioti šunis, žaisti kamulio ar kitaip leisti savo laisvalaikį. Pasak Labas Šausko, kaip tik už tai ir kovojo laisvės kovų dalyviai. Projektas dar gali būti koreguojamas, atsižvelgus į ekspertų pastabas. Visi projektai dar yra, juose šiek tiek erdvės keistis. Ir, tarkim, tai gali nulemti tiek, tarkim, galutiniai sprendimai derinant su miesto architektūra ir panašiai, taip pat ir tekstinė projektų dalis, ji nebuvo taip jau visiškai fiksuota, nes jinai turės būti patvirtinta su daugybė kitų dalykų. Lygiai taip pat, tarkim, dabar vykia bandymai su technologijomis, kur tam, kad jos būtų saugios, tam, kad jos būtų ilgaamžės ir panašiai, jos dar kartą turi būti išbandytos ir tik tai tada bus patvirtintos. Miška ir partizanų bunkerius primenantis memorialas laisvės kovotojams Lukiškių aikštėje bus pastatytas iki gegužės pirmosios. Kultūros ministerija jam įrengti skirs iki 500 tūkstančių eurų. Kauna buvo minimos Ukrainos holodomoro metinės. Prieš antrąjį pasaulinį karą badu buvo numarinti ištisi Ukrainos kaimai. Ugnis simbolizuoja Dievo meilė šitam žmogui. Kauno ukrainiečių bendruomenės rankose liepsnojančio žvokutė simbolizuoja išėjusius 1932-1933 metais. Metus trukęs badas Ukrainoje pareikalavo 9 milijonų gyventojų aukų. Garbaus amžiaus Vladimir jau 40 metų gyvena Lietuvoje, būdama šešerių patyrė tokį badą, kurį suskausmų mena ir šiandien. Mes su vyresnioju broliu buvome taip nusilpę, kad mus paguldė į ligoninę. Ten praleidome maždaug dvi savaitės. Mes vaikščio davom ratų aplink ligoninę ir rinkdavom vyšnių kauliukus. Vyšnės kažkas jau buvo suvalgę. Geraširdės moteris mums kartais duodavo poriakutę duonos. Mano dėdė įsmirė prie pat savo namų ir niekas nieko jam negalėjo padėti. Tai pirminė gulėdamas dešimt metrų nuo savo namų. Esu labai prieš, kad jisai yra įstumimas į tokią padėtį, tai visą laiką pagelbiu tokiu atveju, tokiam žmogui. Į Ukrainį draugišką šalis Ukrainos tačiatikiai siuntė dvasiškius, kurie kartu su tėvinainiais išsibaršysais po visą pasaulį paminėtų Ukrainos badmečio sukaktį. Į Lietuvą deleguotas tėvas Vladimiras įsitikinęs, kad Rusijos politika per daug nesiskiria nuo vykdytos Stalino. Matom Rusijos agresyvę politiką, kas vyksta Dombase, Luhanskė. Rytinė Ukrainos dalis daugiausia nukentėjo nuo abado. 1932-1933 metais išmirė ištisi kaimai ir vietoj jų gyventojų ten apsigyveno atvykę rusai. Putinas naudojasi tuo, skeldamas esarusams Ukrainoje, kyla pavojus. Šeštadienį Ukrainos bado aukas minėjo ir vienu metu 16 val. žvakutę savo rankose laikė viso pasaulio ukrainiečiai. Kaunie vykusime minėjime dalyvavo ir Lietuvo sąjudis ir kadetų lycėjus moksleiviai. Prezidentė pasirašė vadinamą į Magnitskio įstatymą. Jis turėtų užkirsti kelią atvykti į Lietuvą užsieniečiams, kurie širščiai pažeidinėja žmogaus teisės, yra korumpuoti ar susijęs su pinigų plovimu. Lietuva tapo ketvirtąją valstybę pasaulyje adaptavusią šį teisės aktą. Iki šiol užsieniečiams buvo galima uždrausti atvykti į Lietuvą tik jeigu jie kelia grėsmę valstybės saugumui ar viešai įtvarkai. Pasak Dalios Grybauskaitės, priimdama šį įstatymą, Lietuva kartu su tarptautinė bendruomenė sako griežtą ne žmogaus teisų niekinimui, nešvariems pinigams ir teisingumo menkinimui. Lietuva yra viena pirmųjų valstybių pasaulyje prieimusi Magnitskio įstatymą. Iki šiol toks įstatymas buvo priimtas tik Junktinėse Amerikos valstijose, Kanadoje ir Estijoje. Sergejus Magnitskis, Rusijos teisininkas atskleidęs Rusijos pareigūnų korupcinius nusikaltimus, jis buvo neteisėtai įkalintas ir 2009 m. mirė kalėjime. Pirmas toks teisės aktas priimtas 2012 m. Junktinėse Amerikos valstijose. Jis pirmiausia buvo nukreiptas prieš Rusijos valdžios atstovus, įtariamus prisidėjus prie Magnitskio nukankinimo. Po ketverių metų šis Junktinių Amerikos valstijų įstatymas buvo praplėstas ir į kitų šalių piliečius. Mūsų šalyje įstatymas įsigalios nuo sausio pirmosios. Žiniestėse rubrika 112. Tris automobilius sudaužiusi BMW policija sustabdė tik jį užblokavus. Pasukrainėti nežiniai, iš kur atsirado milijonas eurų. Sukčiavimas atliekų tvarkime ir vietoj kramtomosios gumos kontrabandinės cigaretės. Virtinę avariją sukėlęs BMW vairuotojas gatvėmis liekė tol, kol buvo sučiuptas policijos. Veiksmo filma primenantis siužetas prasidėjo miesto centre Mitskevičiaus gatvėje. Čia galimai važiavęs atbulomis į dabrinį BMW automobilį skliudė kitą BMW. Pradėjus pildyti teismo įvykio deklaraciją, vairuotojas nuėjo nevatsinešti dokumentų ir spruko iš įvykio vietos. Jau po valandos pranešta, kad jis jautė Kauno rajone, Kermėlavoje skliudė Opel Korsą, kurią vairavęs 49 vyriškis. Dėl patirtų sužalojimų nuvežtas į ligoninę. BMW taip pat kliūdė sunkvežimį į veko ir nuleikė toliau. Gerokai aplamdytas BMW vėl pasuko į Kaunam. Taikos ir pramonės prospektų žiedinėje sankryžoje išvykdė apdaužytą mašiną, pareigūnai išblokavo kelią ir sulaikė bėgly. Įtarta, kad 35-erių vyras apsvaigęs, jis nuvežtas į gydymo įstaigą blaivumui nustatyti. Finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybos tyrėjai savaitgali Vilniuje sulaikė Lietuvoje leidimą gyventi turinti Ukrainos pilietį ir tris lietuvius, kaip įtarima nepagristai turėjusius 1 milijoną 300 tūkstančių eurų grinųjų pinigų. Praėjusią penktadienį tyrėjai sostinėje prie vienos finansų įstaigos sulaikė automobilį ir jame buvusius keturis vyriškis. Patikrinus automobilių kuprinėje ir kartoninėje dėžutėje buvo rasta apie 700 tūkstančių eurų grinųjų pinigų. Ta pačia diena Ukrainos piliečio nuomojamame Seife banke buvo rasta dar 550 tūkstančių eurų grinųjų pinigų, o kratos metu nuomojamame būte rasta dar 50 tūkstančių eurų. Visiems keturiems vyrams palikšti tarimai dėl neteisėto praturtėjimo. Po kruopštaus ir slaptą tyrimo nustatyta galimai tarptautinio masto veikusi organizuota grupė, galimai vykdžiusi tarptautinio turtinio sukčiavimo veikas tvarkant atliekas. Pagrindinis tyrimo tikslas - galimai nesažiningai atliekų tvarkymo sektorija veikiantis Lietuvos ir užsienio valstybių juridiniai vienetai, turintis teisę išrašyti gaminių ir pakuočių atliekų sutvarkymai įrodančius dokumentus ir pažymas. Tiriamas aplinkybės dėl fiktyvių sandorių, kuriuose atvaizduotas apmokestinamų atliekų surinkimo, perdirbimo, pardavimo ir išvežimo į kitas ES šalis dokumentų klastojimo, dvigubo buhalternių apskaitų suklastotų dokumentų. Šio sukčiajimo rezultatas neteisėtai gauti keletą šimtų tūkstančių eurų. Įtariama, kad šį veiką galėjo būti padaryta, dalyvaujant asmenims, galėjusiems piknaužiauti savo tarnybinę padėtimi ir iš to turėjusiems naudos. Tarptautinės operacijos metu buvo sulaikyti aštuoni asmenis, kuriems incriminuojamas veikimas organizuotojoje grupėje dėl įvairių nusikaltimų, tarp kurių du ypač sunkus. Įtareimėsiams prokurorai apribojo nuo savybės teisės į turtą. Du krovinių padėklai su krantoma jėguma Maskavė nelegalų krovinį neapgavo Lietuvos pareigūnų. Kalvarijos pasienio kontrolės poste Lietuvos muitinės ir valstybės sienos apsaugos tarnybos pareigūnai sulaikė didžiulę beveik 1 milijono 300 tūkstančių eurų vertės cigarečių kontrabandą. Jie vežęs Latvijos pilietis suimtas dviem mėnesiams. Krovininis vilkikas vairuojamas Latvijos piliečio buvo sustabdytas jau be išvažiuojantis iš Lietuvos teritorijos. Vairuotojas sakė, iš Latvijos į Ispaniją vežantis krantomosios gumos krovinim. Iš pirmo žvilgsnio taip ir atrodė. Tačiau patikrinus detaliau, likę 28 padėklai pasirodė esantis ne su smurfais, bet cigarečių dėžėmis. Panašu, kad latviškas tranzitas stebi išlieka aktualia pastarojo meto cigarečių kontrabandos tendencija. Penktadienį Lietuvos-Lenkijos pasienyje sulaikyta didžiulė Latvijos piliečių gabenta nelegalių rūkalų siunta. Tokios aktualijos šiandien. Netrukus orų prognozės po šiltesnio savaitgalio sinoptikai prognozuoja šaltoką savaitę, pliklėdi keliuose, o lietus keisis už lapdrybą ir sniegu. Tad būkite pasiruošę orų iš daigoms ir šilto vakaro sainit. Jaunųjų talentų konkurse pirmieji scena žengė kovo 11-osios gimnazijos moksleiviai. Jie ne vieną valandą praleido repetuodami, vieni tobulino šokio žingsnelius, kiti mokėsi dainas, tretikūrė improvizacijas. Konkurse pasirodė patys jauniausi moksleiviai. Po pasirodymų vaikai atviravo, kad labai jaudinosi. Mes, bet tą patį, aleliuja. Mes dainavom chorą su choru, gana dideliu, ir dainuojam tik nuo šių metų, o apie tą mes tik nuo šių metų mokslo pradžios. Yes. Man svarbu, nes tiesiog, žinai, tą jausmą, kaip būtent didesnės salas, tikrai jauduliu daug patyrėm. <laughs> o man, jeigu, pavyzdžiui, tu nu, nu, nori būti augus dainininką, tai tu gali patirti iš anksto, kaip esi maža, prisiminti. <laughs> Ir po to toliau nebijoti. Iš pradžių buvau žiauriai įsigandusi. Nu, tikrai, bijojau. Tikrai, tikrai. Ant parketo ne vienerius metus besisukantys sportinių šokių šokėjai, susirinkusiuosius į bendruomenės centro girstą renginį, žavėjo plastiškai sudėsiais. Žinai, kad visi į tave žiūri ir tu stengiasi ir darai viską, ką išmokėsiasi. Paruošti tokį šoką, šokį užtrunka labai ilgai. Labai daug repeticijų. Mūna. Ar svarbu jauniesiams salams pasirodyti didžiuojus salams? Taip, manau svarbu, nes ateityje galite nulem kažką. Kovo 11 gimnazijos auklėtiniai tikino, kad jų mokykloje vyksta daug renginių. Ir visi, kurie tik nori, gali surasti jiems įdomią veiklą. Taip, labai daug renginių. Manau, mūsų mokykloje kiekvienas galime atsiskleisti. Mes bandėm išreikšti mūsų mokyklą. Mes esame aktyvus, įdomus. Ir mes bandome parodyti savo veidą. Aišku, buvo klaidelių, nes nesame profesionalai, bet viskas šiaip iš tikrųjų buvo gerai. Pedagogai džiaugiasi, kad vaikai aktyvūs ir labai stengiasi ruošdamiesi konkursui. Kiekvienas išėjimas yra naudingas, ypač augančiam žmogui. Ir tikrai džiaugiuosi, kad mes galim dalyvauti. O kai tos salės atlenda, kai tos, kurie tikrai netina, ne kiekvienas į seną išleidžia. Tikrai ne kiekviena, bet iš karto matosi nuo mažens, kuris auga jau talentas, aišku, talentą galima išlavinti. Žiūrovai mokslyviams už drąsą ir puikia nuotaika dėkoja garsiais plojimais. Pasak bendruomenės vadovės, naidos streikė, nes šis renginys tradicinis. Tai ir šventė centro nariams, ir unikali galimybė jauniesiems talentams atsiskleisti. Čia nakt vakarinėse šalies rajonuose nedideli kriuliai, kai kur plikledis. Temperatūra nuo 3 laipsnių šalčio iki 2 laipsnių šilumos. Diena daug kur daugiausia vakarinėje šalies pusėje kriuliai. Vyraus sniegas iš labdryba. Temperatūra kils nuo 0 iki 5 laipsnių šilumos.